Futbolo lažybos. Olibet. Gerą rytą 15 min žiūrovai, su jumis kaip ir visada laida Vieni Vartai ir šį kartą pakalbėsime daug apie lietuvišką futbolą ir turime savo laidoje svečią, Lietuvos nacionalinės rinktinės buvusį trenerį, net kelis kartus Algimantą Liubinską, labą dieną visų pirma trenerį. Na ir turbūt mes savo nuomonės taip pat išreiškim, bet galbūt pradėsim nuo jūsų, tai pasibaigė Tautų lyga, kaip apskritai jums pats turnyras ir kokie įspūdžiai, na labiausiai aišku, kalbant apie mūsų rinktinę. Aš tai sakyčiau, dabar visi ieškom. Atėjom, kas kaltas, mūsų futbolas blogas, treneris blogas, federacija gera. Bet aš tai pradėjau nuo to, kad pirmiausia, tai federacijos didžiausia klaida buvo geras žaidėjas, Edgaras viską, bet nu, jis neturėjo trenerių praktikos. Jis nedirbės trenerių. Ir jį įmetė į ugnį, nu, jaučiasi momentais, kur reiktų kitaip atlikti, kur reiktų, ką jis norėjo parodyti savo, kad kaip polės atėjau. Kad čia komanda atakuos, žaidimą akį tokį įrodys, čia kiti treneriai tik gynėsi, tik spardė kamuolius. Ar dabar vien tik treneris kaltas? Niekada nebūna vien tik treneris kaltas. Ar treneris galėjo kažką geriau padaryti? Galėjo. Paprasčiausia, pritrūko patirties. Nu ir aišku, Edgaras kada šį postą gavo. Nu, Sergi iš to entuziazmo pasiėmė žmonės, kurie irgi nedirbė, niekur nedirbė su vaikų futbolu. Nu, nieks jų nenuvertina, jie gal bus geri treneriai ir aš tikiu, kad geri bus, nes jie dirba. Nu, bet patirtis čia kaip ir tas konjakas, bręsta, ateina su metais, reikia ir patirties. Nu. Dabar mes paskutinės rungtynės, kaip sako, vieno žaidėjau tos interviu, tai vat, jie pakeitė taktiką, antrą kelnį įmetė, antrą polėją, aukštą. O ką mes į tai atsakėm? Na taip, mes nieko neatsakėm. Taip, bet jau buvo 5 gyniai. Ką jūs vat, būtumėt daręs tokią tai, situaciją? Palauk, tai kad vienas 46 minutę dar vieną gyrėlę. Aš dabar neskau, ką aš būčiau sakau, bet mūsų atsakymų žingsnių nebuvo. Gal ir rungtynių leidžiam Jankauską tenais, nu, kai jau rezultatas yra. Paskui sakom, kad mes tiek bėgom, tiek bėgom. Tai gal nereikia bėgti. Gal pasirinkim kitokią taktiką, kad bėgom ant tiek, kad ant galų pavargom ir 4 gavom. Tai gal rinkimis taip, kaip rusiškai sako, Umnigoru nepaidėt, Umnigoro baidėt, tai gal rinkimis kitokią, kad nereiktų tiek, kad įseksim. Jeigu mes žinom, kad tiek bėgsim ir įseksim, tai to gal nedarykime. Neįsekime. Žaidėjo pasirinkimas, viskas, nu, pažiūrėkim vėl. Sakėkinu, sakau, naudingas, kur atsirado Fedė. Tada krašte praėjo, atidavė, vidury pirmą kelią žiūrėjom, nu, Fedės nėra. Nu nėra, jis nepolės. Sakykim, ką nori. Kaip jūs galvojat, kodėl mes neišugdom tų futbolininkų, kad jie žaistų Italijoje, Ispanijoje, nu nors po vieną? Juodkalnyje daug mažesnė matom, kur jų futbolininkai žaidžia Italijos lygos, Ispanijoje. Ko mums trūksta? Kas negerai? Negerai yra tai, kad mes norim vienkartinio rezultatų. Mes federacija pasileido tuo keliu, kur eina Vilniaus Žalgiris, ponia Verslavaitenė, kad užsieniečius tik tai leisti ir gauti trumpą rezultatą. Bet liekamoji vertė kokia Žalgirių? Kokia? Jokia. Ką žaidžiam? Trys lietuviai pagrindė. Trys lietuviai ir vienas jau, kuris jau debiutavo prie manęs. Mikoliūnas. Sauliukas. Nu, nu, tai kitas vartininkas, kuris realiai rotacijų būtų šeštas tai lietuvoje. Aš to manyčiau, kad čia reikia kaltinti tuos darbuotojus, kurie matė tą kryptį. Aš galiu pasakyti, veteranas buvo Laurinaičius sakė, aš tiek metų vykdomam sėdėjau ir nieko negalėjau padaryti, nes man pasakytų tėliai, kas sėdėjo. To kokio velnio ten sėdėjai? Kad ten visas vykdoma ir visi darė tą, ką nereikia daryti. Jeigu aš galėčiau sakyti, nesuprasdamas, bet aš savo laiku, sovietiniais laikais, tai, sakykime, buvau ta pati federacija, sporto komitete dirbau ir atsakiau už futbolą. Tai įdirbau mes vienas, du žmonės ir su visuomenininkais. Dabar aparatas didžiausias ir ką mes matome? Kompetencijos silpna, sakykime. Kur didžiausias spragas, būtent federacijos darbė, jūs manote, kokios didžiausios spragos ir ką kompetencijos trūkumas, toliau korupcija, kapitalinė korupcija. Kuris tik ne prezidentas ateina, prisikrauna kišenius, išeina.
Dermėgis ten sudėka juristų sveikas liko, kitiem išeitinės dar išmokėjau. Gal plačiau, galit papasakoti tas Maniūnėzo istorijas, kaip su juristų dėka galima likti sveikam? Nu, tai paliko taip, kadangi ten buvo tokios bylos, kur Ir man atrodo, čia ir buvo precedentas, kad galima sausam išlipti iš balos. Jau, ir toliau tas tęsiasi, taip ir eina. O tie klubai, nuvertinti, paimkim kaimininę šalis. Dabar aš sakiau apie Žalgirį, tai paimkim Baltarusius. BT. Vienas užsienietis tik žaidžia. Baltarusiai žaidžia. A ką jį prašiau, žaidžia už Žalgirį Europoje. Pilsino Viktorija, žaisdama čempionų lygos grupėje, turi du slovakus ir vienas negalėjo. Už tai, kad jie eina tuo keliu, kuriuo reiktų eiti. O ne ieško trumpalaikių kelių, kad mes davai susirinkom čia tuos atlieka, sakykim, iš gerų klubų ir mes kažkur tai nueisim. Bet tas pats Intertote buvo prezidentas Loputis, savininkas Žalgirio irgi ar į trečią, ar į ketvirtą etapą nueita buvo su Žalgiriu, su lietuviais. Va, tai buvo komandos, kurios... Ir čia kodėl nėra žaidėjų? Todėl, kai jie nežaidžia. Bet čia turbūt dar reikėtų pažiūrėti tą faktą, kad mes su Tautvydu praėjusioje laidoje daug kalbėjome apie tai, kad U19, ta mūsų karta senoji, atvedė 5 žaidėjus ir visi, na, dauguma buvo iš tos akademijos arba kažkur šalia akademijos. Tai vėl mes turime dabar Lietuvoje vieną akademiją. Daug buvo kalbėta apie tai, kad reikia 5-6, bet taip jų ir neatsirado. Kodėl neatsirado? Jau negalėjau atsirasti, kadangi tas gairėse buvo numatyta. Jo, kadangi Stasiukas vadovavo, kai reiktų 5, neitų taip vadinti. Vienas nepavadovau, čia Stasiui Stankų turi tarp. Jo, čia Stasiukui tada jau būtų sunku, negalėtų visą vasarą sėdėti Palanko tenai su šeimina ir stebėti, kaip rinktiniais ruošiasi. Toliau vėl kitas, jaunimo futbole. Anksčiau buvau kelios mokyklos ir turėjau bazes. Ir tu daugiau užaugo vaikų. Dabar komandų prisikūrė daug. Vilniuje, sakė, ten 10 vadinamų akademijų. Bet kur treniruotis neturi? Dabar mūsų futbolo tai treneris, mokyklos vaikai, irgi. Jo mūsų futbolo vaikai tapo U19 čempionais. 11 vaikų jau žaidė Vyčio komandų iš tos komandos. Tai jie turi pusę aikštės 3 kart savaitę, o kitus kart turi užkampios būti. Nu tai kur jie turi aukti? Tai visa laimė dar, kad yra tokia pirmos lygos komanda, kurie gali ten, sakykim, kiti vaikai vėl. Nu neturi kasdieną, kad nors pusę aikštės, nors gal ketvirtį aikštės, neturi sąlygų. Na, čia kminukas ir jūsų darža, buvot Vilniaus savivaldybės atsakingas už sportą, aikščių nepadaugėjo tuo metu. Taip, aš mėginau padaryti aikštę Justiniškėse, kai sukilo sporto bendruomenė. ir sumitingas atsistojo ten direktoriai, kad politikai ir uždarė tuos klausimus. Tai aš galiu pasakyti, kad tie sraikteliai, kai sportų skyrios vedėrka, jie nelėmė. Lėmė vis tiek merai, lėmė tarybos, kaip ir futbolė vykdomasis, kol mes tenais nepakeisim visą mąstyseną, kol galbūt nepakeisime, kaip dabar šiandieną. Dabar vėl propaguojame, kas Vilniui yra propaguojame. Propaguojame, kad 2,6 milijoną atiduot dviem klubom. Rytui ir Žalgiriui. O kitiem klubom irgi duos, kaip pasityčiama, po 10 tūkstančių lubos galėsi gauti, pretenduodamas. Jeigu iš tų pirmos lygos komandų, mes negalvojame apie tai, kad yra viršūnė ten komanda, kad apačio jaunimą kas ruošia. Kitiem nereikia, jūs gyvenkit kaip norit. Tai dabar apie jaunimą, treneri, na, aikščių, kad čia trūksta viskas aišku, čia apkalbėta 100 kartų, bet dabar tos pačios akademijos, taip, Vilniuje apie 10 akademijų. Ir kiek iš tų akademijų pereina į aukščiausios lygos klubus, į pirmos lygos klubus? Ar nėra taip, kad tų akademijų tikslas susirinkti pinigus iš tėvų, sudalyvauti turnyruose vieni pas kitus, kur tikrai tėvam tenka nemažai mokėti ir kai kurie neišgali net mokėti, ypač tie neturtingi? Ir tada iš tų vaikų nieko nelieka apie 16 metų toliau. Kas toliau jam? Gerai, sukanka 18-19 baigi mokyklą. Ką toliau daryti? Pertais metais mėginau įvesti žaidėjų jaunų integravimą į komandą. Lenkai tarp kitko irgi vienas jaunas turi žaisti. Tai kas gavosi? Pirmą lygą iškart sutiko. Gerai, tegu būna. O kas A lyga? Ne. Kategoriškai ne. Ir vėl paklauso federacija. Nėra matymo federacijų, ką reiktų daryti. Nu, gerai, dabar jeigu būtų 8 komandos, nors 8 jauni jau būtų žaidę. Jau būtų kažkas, nebūtum bet 7 gavę, ar tenai 5 su jaunimo rinktinė. Bet kad trūksta tos valios, trūksta bijojimo, kad paskui kažkur tai neišrinks ar ką. Bet jeigu aš protingas sprendimas, visi supras, tie klubai supras. Visi supras, kad reikia taip. Kitų kelių mes jau einam į bedugnę, jau riedam į bedugnę dabar A lygoje tų lietuvių skaičius žaidžiam ir paimim pagal amžių.
Tai dauguma jau veteranai, kurie žaidžia. Taip, to jaunimo taip, jau beveik nemažai, kur sugrįžė iš užsienio klubų, kur jau kariera. Tai jau praktiškai pamaina neauga. Na, ir dabar ateis vietoj Jankauskas, ateis Petrauskas, kažkoks kitas. Man atrodo, čia ir Jose Mourinho gali ateis. Jo, tai supranti, nebus iš ko paimti. Na taip, mes turim dabar U19 rinktinę ir ten rezultatai kokie. Bet tai, pavyzdžiui, trener, jūs ar stebina dabar, kad mes pralaimim Maltai U19? Manęs, pavyzdžiui, tai tikrai pasakysiu, nestebina, todėl kad aš toj pačioj Maltoj mačiau, žaidė ten brolis, šiek tiek susipažinau iš vidaus, kiek jie tų aikščių aikštelių prisistatė, ko anksčiau nebūdavo, kiek vaikų jaunimo sportuoja, tai jeigu paėmus apie tuos U18, U19, vaikus, tai aš man atrodo, jie ten tikrai turi daugiau perspektyvių ir daugiau žaidžiančių ir ten tiek kiekybė, tiek kokybė. Pralaimėjimas tai nebūtinai nestebina, bet mane tai labiau stebina trenerių reakcijos, kad jau tai yra priimama kaip, na, pozityvus dalykas, kad nepralaimėjom 3 prieš Maltą arba 7-0 prieš prancūzus. Tai aš pasakyčiau, kad požiūrės dabar miesto tarybos. Dviem klubam duodam didžiulius pinigus, kad duotume, sakykime, ten po 800 tūkstančių ir milijonas liktų kitiem komandom, kur jaunimui ūkdančiam. Ne, tai duosim po 10 tūkstančių. Ką už 10 tūkstančių šiais laikais, kada už tą dokumentų tvarkymą turbūt porą tūkstančių kainuos? Ką tu gali padėti? Vien teisėjamas kiek kainuoja. Tai ot, požiūris visas, sakyčiau, kad visas vėl čia nesusikalbėjimas federacijos vadovai turėtų eiti į savivaldybę, kalbėti, kad reiktų taip daryti. Kad padėti vystyti tą futbolą, jau kalba, kad buvau pas premjerą nuėję, kad jau kalbėjau, kad kažką tai pajudys. Bet tai čia tas darbas turi nesustoti su kiekvienu savivaldybe, su kiekvienu, kaip kitai dabar bus. Dabar gerai, vėl paskelbėm 10 komandų licencijuojasi. Atlantas licencijuojasi, Jonava, kur sakė, 3 mėnesius, bet pinigų buvo Alytus. Na, visiškai finansiškai nepajėgas komandos. Taip. Dabar uždėtas tas limitas 300 tūkstančių. Kaip jį dabar vertins bankų, čia bus garantija kažkokia, kas ar čia. Direktorius pasirašytas raštelis ir nu, čia. Nu, tai vėl, tai jau kontrimas prisaršydau garantinių laiškų ant galo, kada Kauno futbolo klube. Ką padarė Gruzijos federacija, tai jie paskaičiavo, kiek iš savivaldybių skiriama pinigų futbolo klubams būtent ir jie per sporto ministeriją tuos pinigus dabar skiršto per finansų ministeriją gauna tiesiai klubai ir nereikia klubui prieš sezoną klauptis ant kelių prieš kiekvieną merą, kai jie keičiasi čia kiekvieną kadenciją ir jie žino, kad apie milijoną dolerių Rusijos klubas jau turi pagrindą po kom. Ir plus Putinai už kiekvieną tašką dar kažkiek gauna. Ir dar federacija daug investuoja, kad būtų visur natūralios aikštės, nes vienas gruzinas gerai pasakė, nu, koks aukščiausios lygos klubas su dirbtinė aikštė. Nu, tai vat, mes turim, ką turim. Tai Latvijai, tai vaikai, kurie žaidžia rinktinėse, jiems stipendijas moka. O mes apmokam telefonas. Na, apie kokias mes stipendijas galim kalbėti. Ar... Na ir pabaigai, treneriai, gal tada, ar yra kažkokių prošvaiščių, ar yra kažkokių įpėdinių galų gale, na, kaip manote, ar treneris po tokio pasirodymo gali dar likti poste, mintis apie šios dalykus? Nu, žinai, čia kiekvieno asmeninis reikalas. Nu, aš jau ne kartą sakiau, aš tai būčiau jau pasakęs ačiū. Ir būčiau išėjęs, bet tai čia aš nelendu į kitą. Ir kai mane klausė, ką aš matyčiau realių dabar šiandieną, nu, tai aš pasakiau, aš matau Ivanauską realių, todėl kad jis daužytas, pas mane jau buvo rinktinė klubą vienam kitam, Škotijau dirbęs, ten dirbęs. Ir žmogus su stuburu. Jis nepatogus. Ten nereik patogus trenerio. Kuris būtų patogus. Reik nepatogus, kad eitų, reikalautų, plėštų ir kad ne tik tai rinktinės klausimus spręstų, bet spręstų futbolo klausimus. Jis turėtų būti užsakovas tam pačiam vykdomajam federacijai, ką reikia padaryti futbolo vystymui. Na, man atrodo, kad aš nesutikčiau su jūsų nuomonė, manau, kad pasirašytų kontraktą ir taptų patogus federacijai. Ir netektumėm dar vieno kritiko. Čia ir yra. Dabar sako, ar yra jaunų trenerių, kurie ten galėtų aplaužyti. Tai iš tų jaunų trenerių, kurie aplaužyti, aš dar matau vieną. Mano auklytį. Donatą Vincevičių. Jis jau aplaužytas, jau. Tenai laužytas, nepelningai išmestas iš Jonavos. Nu, Alytų pakėlė. Ten jau su patyrimu. Tai va, iš tokių galėtų įburtis. Ar jie kartu ten pritraukti, ar to, bet tie, kurie jau gavę per sprandą, kurie jau košės tuos pavalgė nemažai,
Nereikia bijau. Na, turbūt reikia sutikti su treneriu, kad patirtis šiame darbe taip, yra didelis dalykas, vis... nes, na, žiūrint į rinktinę, tu ten patirties nesukaupsi, kiek mes turime rungtynių. Gerai, dabar tautų lyga, tų rungtynių padaugėjo, bet žiūrint, kas būdavo anksčiau, kartais rungtynės sužaidavo 5-6 rungtynės ar ten 7 per metus ir, na, aišku, kad tokioje terpėje treneris, na, neauga, turbūt, kad na, reikia būti tam klube ir sužaisti tų 50 rungtynių per 3 sezonų, 150 ir tada turbūt jau gali, na, treniruoti kažką. Tai aš na, o trenerio iš užsienio, na, žinom, su pinigų yra toje federacijoje, bet kiek lieka, man atrodo, iš užsienio nepriskviesim normalaus specialisto, kad jis... Aš tai vėl sakyčiau, aš tai prieš kategoriškai sakiau, kad nu, su tais, į dabar būt 21 tas Danas, nu kokio velnio. Na, tai sakau, nu gerai, tai kodėl ne Vincevičius tenas treneris su 21, tai jis auga dar. Su 21, kodėl mes dabar atsivežėm kažkokį Daną, kuris ten irgi gauna... Nu, Lietuvos treneris, jeigu su vaikais dirbamas, gauna 500-800 eurų, sakykit, o čia 10 tūkstančių, jeigu taip. Nu, tai vėl kažkaip yra, kur mes kreipiame tą, ką turime savo resursus. Ir gal aš esu kokis blogas treneris, bet tai kam reikia kviesti užsieniečių, kada mes esame tokio situacijų. Mums reikia, kad tie treneriai klausytų paskaitų ne Statkevičiaus, ne Laurinaičiaus, ne Stankaus. O tie, kurie mokosi pro atvažiuotų į klubus, ten semtusi, dabar jau po truputėlį pradėjo vežioti, kai jie pamatė, kad gal tų patirties yra geros ir, sakykime, tokia Kroatijos akademija gera, kur netoli kitos į tas akademijas, reikia pavažiuoti, reikia pasėdėti ten 2-3 mėnesius, reikia apmokėti, kai jis gal tų patirties, vienu ir kitur, visur reikia matyti, kad tau paskui kažkur tai susidėtų į smegenis kažkas. Juk nėra taip, kad iškart atėjau ir jaunas treneris lengviausiai jam būtų treniruoti Barcelona, kokį Milaną, kur ten... Zidanas atėjo iš viso praktikos ir 3 kartus išvės. Bet tada reikia tą komandą, kuriai reikia daug į ją įdėti. Ui, kiek čia dabar reikia įdėti, čia jau dar reikia atsiraitoti rankovės ir dirbti. Nebijauti gauti per sprandą. Paskutinis klausimas. Kalbam, daug vartojam tą žodį dugnas, krizė, kai kas ir lavonais jau vadina ir taip toliau, bet... Klausimas toks, ar iš tikrųjų čia visiškas dugnas Lietuvos rinktiniai, nors žaidėjo tikrai pateko ne į tą divizioną, kur turėtų būti, tai ar čia yra duobė, ar paprasčiausiai mūsų lūkesčiai per dideli tai futbolo rinktiniai ir mes esam ten, kur ir esam, kur ir turim būti? Pirmas dalykas, negalim sakyti, kad kai kartais įsireišia, kad lietuviai nesugeba, negali. Mes esam irgi kaip ir jugai, žaidikų tauta, pas mus ir krepšinį žaidė, ir rankinį žaidė savo laiku, ir futbolą žaidė. Ir yra daug tų nepadarytų darbų. Nepadarytų federacijų, nepadarytų savivaldybės, nepadarytų trenerių darbų, pradedant nuo aukščiausio lygio, einant žemyn. Tai tie nepadaryti darbai kartais ir susideda į tą. Kitas dalykas, nu tokie laimingi burtai, kad mes papuolėm į tuos Balkanus, kur buvo aišku, kad mes ten nieko nenuveiksim. Tai čia, vėl sakykime, kaip likimas, kaip Damoklo kardas, barkšt ir, nu, bet būna taip. Būna taip ir aš Nu, bet gal kartais ir gerai yra pažiūrėti į veidrodį. Aš tikiu, kad mes atsitiesime tikrai visiems padaryti darbus, kuriuos reikia padaryti. Reikia padaryti. Ačiū, treneri. Nėra už ką. Futbolo lažybos. Olibet. Taigi svečius iš studijos jau išprašėm, likom dviesi su Tautvydu ir dabar pakalbėjom. Nors būtum galėję kalbėti ir kalbėti, ypač su Lietuvos rinktinės buvusiu treneriu Algimantu Liubinsku dar Po to ir studijoje dar apkalbėsim, manau, daug, kad tikrai yra apie ką kalbėti apie Lietuvos futbolą. Na taip, tikrai įdomybių rubrika, kaip ir visada, na čia turbūt reikėtų pradėti, man labiausiai kas įstrigo šią savaitę, labai įdomus buvo, na, taip, dabar daug tų paslapčių yra atskleidžiama iš viso pasaulio futbolo niuansų ir vienas iš... Futbol leaks, daug informacijos bet čia atskleidė galbūt Sky Sport, jeigu neklystų, kad...
Liverpoolis parduodamas Coutinho Barcelonai su Barcelona sudarė tokią įdomų sutartį, įdomų susitarimą, kad jeigu dar Barcelona per artimiausius porą metų pirks kažkurį žaidėją iš Liverpoolio, tai turės ne tik sumokėti tą sumą, kurią sutars, bet dar sumokėti beveik 100 milijonų kompensacijas, tai taip Liverpoolis tiesiog apsisaugojo, kad daugiau Barcelona nepirktų iš jų. Neišpirktų pusę Liverpoolio. Aš tai norėčiau pajukauti tą temą, kad Vokietijos Bundeslygos komandos turėtų tokias sąlygas taikyti Bayernui, tai Bayern, jiems būtų Ypač Dortmundui labai aktualu būtų. Na, iš tikrųjų, daug informacijos ir tas pasminėtas jau Football League paskelbė, kad Polio Pogba, prancūzų agentas Mino Royale, gavo net 49 milijonus eurų už prancūzo perėjimą iš Turino Ventuso į Manchester United ir buvo išpirka numatyta tik 90 milijonų, o kaip žinome, nupirkau 105 ir tuo metu tapo Pogba brangiausiu pasaulio futbolininku. Tai papildomus gavo pinigus, tai iš Juventuso net 27 milijonus, iš Manchester United 22 ir nei daug, nei mažai 49 galėčiau ir aš Pogba pagentauti. Na taip, šis agentas turi tikrai smagią patirtį ir uždirba daug pinigų. Na ir norėjau tyrimus daryti, bet FIFA atsisakė, nes iš tikrųjų, na, kas sako, kad nelabai ten tie švarų sandoriai buvo, bet kol kas jokių tyrimų. Įdomia dar statistika labai pateikė apie Anglijos Premier League, jie aišku yra viena iš populiariausių mūsų šalyje, čia po 12 turų kalbama apie tai, kurios komandos daugiausiai nubėgo, kurios neišnaudojo daugiausiai progų. Įdomu tai, kad Arsenalas yra komanda, kuri daugiausiai nubėga iš visų ekipų po beveik 140 km, jeigu sudėjus visų žaidėjų vidurkį į vieną, visų 11 žaidėjų. Manchester City yra tik 10 šioje kategorijoje, bet jie žaidžia su kamuoliu. Taip, ir čia dar vienas akmenėlis į mūsų mėgiamą Jose Mourinho. Tik 16 vieta Manchester United, tai matome, kad nebėgi, tai nelabai ir žaidi. Na, bet Jose Mourinho to legendinis Didier Drogba buvo Chelsea puolėjas, gero ten ryškiausiai spindėjas. Ir jis pasakė, kad tikrai Jose Mourinho yra ir dabar tarp vienas top trenerių, vienas geriausių. Ir sako, na, po Alexo Ferguson atėjo treniruoti Manchester United, tai čia tikrai sunkus darbas. Ir sako, tuo metu, koks buvo United biudžetas lyginant su kitais klubais ir koks yra dabar, tai Mourinho darbas dar dvigubai sunkesnis pasidaro. Ir sako, jeigu jis treniruotų Manchester City, jis sako, jau būtų 2 ar 3 kartus čempionatą tikrai laimėjęs. Na, irgi tiesa, bet aš dar norėčiau tau klausimą, žiūrėjau, kaip galvoji, kas daugiausiai iš Anglijos Premier League žaidėjų nubėga kilometrų? Nėra labai sunkus iš tikrųjų klausimas. Tikrai ne Petras Čechas. Na, toks juodadarbis vyrukas, kuklus. Kuklus, juodadarbis. Iš City kas nors? Prancūzas. Iš City? Ne. Na, Prancūzas. Jau daug pasakiau, tikrai. Tai Pogba? Ne, dėja. Tikrai ne juoda dar. Dėja Angelo Kantė. Taip, vyrutis, kuris tikrai dirba. Na ir čia visiškai, jūs sakyt, jokia staigmena. Dar kitas įdomus faktas, kad iš 25 mažiausiai nubėgančių, tik 6 yra ne vidurio gynėjai. Tai vidurio gynėjų pozicija yra lengviausia, turbūt bent jau fiziškai reikėtų pasakyti futbole. Na, iš Anglijos perskirėme šiek tiek į Prancūziją arba Ispaniją, kaip čia geriau pavadinsi, ir apie Neymarą netyla kalbos, kad gali palikti Paris Saint-Germainą, nes, kaip ir sakosi, nelabai patenkintas nesama padėtim. Ir buvo daug kalbų, kad Realas pardavęs Ronaldo gali įsigyti Neymarą, bet neva cituoja Ispanijos žiniasklaidą Realo prezidentą, kad jis pasakė, kad nenorėjo jo pirkti ir nenori pirkti, nes tiek Barcelonos žaidėjas ateis, buvęs Barcelonos žaidėjas ateis į Realą ir gali tam pasipriešins, nebus tokių simpatijų kaip kitam futbolininkui, tai atseit Realas jau šitą planą visiškai nustumė į šoną. Na ir Barcelona prabilo, kad jinai nebūtų prieš susigrąžinti Neymarą į Barceloną, bet pasakė taip, kad pirma, pats Neymaras turi žengti žingsnį, pasakyti, kad tas perėjimas į PSG buvo toks, nelabai gražus atsisveikinimas su katalonais. Ir pasakė, kad tikrai nemokės tokios sumos, kokia buvo sumokėta 222 milijonai, tai yra brangiausias pasaulio futbolininkas, tai pasakė, kad nebent už mažiau. Na, Realas nori Edeno Hazaro, vis dar ir dabar jau siūlo Chelsea net ir atrodo mainais Beilą ir dar primokėti, tai galbūt Chelsea ir susidomės tokiu pasiūlymu. Na ir dar vienas įdomus faktas, ar juokas toks ir Josepas Guardiola, Manchester City treneris, skaitė paskaitą Liverpoolio universitete ir jis pasakė, kad studentams ir sukėlė daug juoko, kad sakė, turiu didelę biblioteką, bet sako, knygų dabar labai mažai skaitau, nes savo tik atsiverčiu knygą ir sako, pradedu galvoti apie Liverpoolį ir Jurgeną Klopą. Kuris įkvėpuoja į nugarą. Sako, nesusikoncentruoja, tai Liverpoolio studentams tai tikrai patiko. Futbolo lažybos. Olibet.
ką, grįžtame prie mūsų mėgstamiausios rubrikos raudono kortelė. Tautvydai, na, tau suteiksiu garbę šį kartą pirmajam. Daug kalbėjom apie Lietuvos futbolą, na ir tie šešėliai iš paskos velkasi ir mūsų apšnekėti ir ne tiek. Na ir Aušrys Labinas buvo Panevėžio Ekrano klubo prezidentas. Apeliacinis teismas patvirtino, kad jis yra kaltas dėl lėšų iššvaistymo ir turi sumokėti 2,5 milijono eurų, nei daug, nei mažai. Šie pinigai, kurie ir palaidojo Panevėžio Ekrano klubą ir tik dabar Panevėžys, kaip ir atkurtas to miesto komanda, klubas, dabar tikrai sugrįžo į aukščiausią lygą, laimėjo pirmąją lygą, na ir iš to legendinio klubo liko tik tai teismo procesai, kuriuose dominuoja Aušrys Labinas, pasisavinęs tuos pinigus ir jeigu jau ne vienas teismas pripažįsta, tai tikrai raudona kortelė jam pelnytai. Aš skiriu savo raudoną kortelę Kinijos futbolo pinigams, nes gavau sąrašą, jis buvo taip pat pateiktas 10 daugiausiai uždirbančių futbolininkų ir čia matome Oskarą, Maskerano, Halką ir Gabi, kurie yra, na, Maskerano gerai, buvo geras futbolininkas, kiti dar tokiais topiniais galbūt ir netapo, bet yra dešimtukė, na, Iniesta čia tik tai Japonijoje, bet, na, Iniestai galima uždirbti pinigus, bet, na, kažkaip manyčiau, kad tas pasaulis futbolo šiek tiek turėtų sutvarkyti. Ir nes... iškreipia rinką. Taip, iškreipia rinką, kai moka už žaidėjus kosminius pinigus ir kai, na, žaidžia geriausiai Europoje, žaidžia sunkiausiai, bet, na, uždirba nebūtinai daugiausiai. Tai jeigu palygintume, na, Messi yra pirmoje vietoje 40, toliau Ronaldo 31, na, tarkim, Iniesta uždirba 25, Halkas 20, Maskerano kartu su Gabi po 19, Oskaras 24 milijonus ir yra penktas pagal šiame sąraše. Futbolo lažybos. Olibet. Ateinančios savaitės įdomiausias futbolo batalijas aptarsime kartu su mūsų draugu ir ekspertu Justu. Justai, na, nuo ko pradėsime, kas bus įdomiausia šią ateinančią futbolo savaitę? Na, tai turbūt jau tradiciškai nuo Anglijos pradedam, kadangi vėl turim tikrai išskirtinį susitikimą, Londono derbį, Tottenhamas Chelsea, komandos gerai atrodančios šiame sezone, užimančios aukštos pozicijos, Chelsea dar viena iš tų ekipų, kur dar nepatyrė pralaimėjimo skonio šiame čempionate, Tottenhamas irgi išsiskiria, Tottenhamas neturi ne vienų lygiųjų šiame čempionate, toks irgi gana įdomi statistika. Prognozuojamos vidutinio rezultato rungtynės, 2-3 įvarčiai, šiek tiek favoritai yra Chelsea, nors žaidžia išvykui, tačiau labiau tos įgynės yra 35, 35 ir 30 užlygęsias. Tarpusavio istorija vėlgi įdomi, atsižiūrint tai, kad Tottenhamas nežaidžia lygiosiomis, tai per pasaulynės 5 tarpusavio rungtynės, 3 kartus laimė Chelsea, 2 kartus Tottenhamas, lygių nebuvo. Tai jeigu pagal tą, kad Chelsea nepralaimė, o Tottenhamas nežaidžia lygiosiomis, na tai laimės Chelsea. Na taip, logiškai turėtų būti taip. Chelsea šiame sezone oficialių rungtynių apskritai nepralaimėjo. 18 nepralaimėtų rungtynių serija tikrai skamba įspūdingai ir Mauricio Sarri puikiai pradėjo savo pirmąjį sezoną Anglijoje. Žiūrint iš Tottenhamo perspektyvos, kas krenta į akis, kad Tottenhamas abu kartus žaisdamas su tokiais top komandomis, tiek su Liverpool'iu, tiek ir su Manchester City pralaimėjo. Laimėjo prieš Manchester United, bet ar Manchester United galima vadinti top komanda? Taip, čia visos laidos klausimas. Kitas dalykas, kad Chelsea turbūt gera žinia, kad Morata atsigauna, įmušė 3 įvarčius per pastarąsias 3 Premier lygos rungtynes ir prieš tai ir be polėjo neblogai sekėsi Chelsea, tai dabar turint dar ir tokį mušantį polėją, turbūt, kad, na, kozeriai, sakyčiau, mano akimis žiūrint šios rungtynėse labiau gal Chelsea. Chelsea ir atrodo ir simpatiškiau už Tottenhamą, šiam sezonui Tottenhamas kaip ir susirinkęs tos taškus, bet kaip minėjai, nuo pagrindinių tų konkurentų pralaimė. Ir Čempionų lygoje ir Interui pralaimėjo ir Barcelonai. Neįtikina, taip turbūt. Taip, turbūt taip reikėtų sakyti. Kas toliau? Na, toliau Ispanija. Visiškai superinė situacija Ispanijoje, turnyrinė lentelė. Barcelona ir Realas skiria 4 taškai ir tarp jų dar yra įsterpsios 4 komandos. Tai Barcelona pirmoje, tai Realas šeštoje. Yra dar ir Espanjolas su Alavesu, kurie netikėtai ten atrodo. Taip, ir Barcelona keliauja. Kai United užima 8 vietą, tai jūs jau sakot, jau čia ten galutinė rikiuotės, ne? O kai Realas šeštas, tai jums čia jau prie lyderių. Viskas gerai, kitą taškai. Objektyviai vertina situaciją. Tikrai baigstarėjo tokia, čia faktas. Čempionų lygos grupėje.
Ne, čempionų lygos grupėje ten viskas jau gerai, jau bet čempionų lygą biškį vėliau. Taip, ir Barsa keliauja į Madridą. Na, ne El Clasico, bet prieš Madrido Atletiką, prieš komandą, kuriem dažniausiai niekas nemuša įvarčių, na, nebent Dortmund dabar. Vėlgi nusimato į rungtynės, kur labai sunku prognozuoti, panašiai kaip ir Chelsea Tottenham'o kažkaip favorita, 30% už Atletiką, 40% už Barceloną. Praėjusios, tarkim, 5 tarpusavio dvikovos, nei kartų Atletikas neiškovojo pergalės, tačiau rungtynės baigdavosi arba lygiosiomis, arba Barcelonos pergalė vieno įvarčio skirtumu. Tai visada tikrai ten kova iki galo ir čia prognozuojama jau turbūt aišku, kai žaidžia Madrido Atletiko mažiau negu 3 įvarčiai rungtynėse. Na, kalbant apie Ispaniją, dar įdomus faktas, kad su 24 taškais ir su visiškai identiškomis laimėtomis rungtynėmis, lygiosiomis ir pralaimėtomis rungtynėmis Barcelona yra pirmoje vietoje Ispanijoje, o su tais pačiais taškais Arsenalas yra 6. Tai čia parodo, kad na, Ispanija šiemet nieko neįmanoma nuspėti, visi lyderiai praranda taškus, kalbant apie Atletiko, tai jie labai pagerino žaidimą nuo tų rungtynių, apie kurias tu kalbėjai, nuo šalto dušo Dortmunde, kur tikrai buvo nuskalpuoti, bet nuo po to laiko laimėjo 4 rungtynes, vieną sužaidė lygiosiamis ir na, tikrai sakyčiau, kad šių rungtynių favoritais turbūt nepavadinsi, bet na, šansai apylinkas. Bet nevadintum ir Barcelonas, jo. Na, taip, Barcelona, kas yra faktas, kad stengsis atsigriebti už pralaimėjimą praėjusiame ture, kur 3-4 pralaimėta Real Betisui, tai man atrodo bus užvirę šiek tiek, nes ir turnyrinė lentelė tą savo vieno taško atsilieka net 3 komandos ir jūsų minėtas tas stiprus vidutiniokas Madrido Realas taip pat lipa ant kulnų. Na taip, ir Barcelona nelaimėjo jau 2 rungtynių, retas atvejis, kad nelaimėtų bent vienų iš 3 iš eilės, turbūt jau toks yra čia kažkiek galbūt ir sako, bet kad... Bet šis sezonas išskirtinis. Taip, sezonas Ispanijai išskirtinis, tai visko gali būti, tikrai. Na ir aišku, čempionų lyga turbūt. Taip, baigiant apie europinį futbolą kalbas, tai keliamės čempionų lygą, nu, išskirčiau vienas rungtynes ypatingai įdomumo ir ne tik, kad susitinka 2 elitinės komandos, bet ir dėl turnyrinės lentelės, tai PSG priims Liverpoolį. Praktiškai jau aišku, jeigu PSG patirtų pralaimėjimą namuose, viskas, čempionų lyga jam baigta, nes tikėtina Napolis įveiks serbus. Tikėtina. Pirmame rate taip nebuvo. Taip, ir čia rungtynės numatomos, vėlgi tų favoritų nėra, 40% už PSG, 30% už Liverpoolį, čia jau prognozuojama įvarčių labiau netgi 4 negu 3, komandos daug tarpsavęs nelošia, tik tos pačios rungtynės tarpusavio šiame čempionų lygos sezone, jos taip pat baigėsi rezultatyviai, berods 5 įvarčiai. Nuostabus renginys ir neaišku, kas laimės. Na tikrai, čempionų lygoje bus dar daugiau kovų, apie jas turbūt pakalbėsime jau kitą savaitę. Na ir turbūt dar turi vieną egzotinį naujieną. Na, ne kiek naujieną, tačiau taip, Copa Libertadores finalas, atsakomosios rungtynės, vis daugiau populiarumo sulaukia ta lyga ir tarp Lietuvos ir galių. Ten toks truputį gal kitoks futbolas, tačiau akiai turbūt patrauklus. Na ir pirmas rungtynės baigėsi 2-2, dabar River Plate priima amžinų savo varžovus Boca Juniors namų aikštelė. Trumpai apžiūrėjant procentus, tai kad išsiaiškins per pagrindinį laiką komandos, tai ir kad taps čempionais, River Plate'as yra 40%, o apskritai, kad River Plate'as taps čempionu nebūtinai per pagrindinį laiką, tai yra 60%, ten jau rungtynės prognozuojama nerezultatyvios, 2 įvarčiai ir turbūt 12 geltonų kortelių, kažkas tokio. Na taip, River žais namuose, kortelių ten tikrai bus, bet kitas dalykas dar, kad namuose ten yra tiesioginė to žodžio prasme, nes nors ir visa lyga ir net Argentinos prezidentas norėjo, kad svečių fanai būtų įleisti į priešingą stovyklą, į priešingą stadioną, bet klubai turi susitarimą nuo 2014 metų, kad varžovus ir gali jų namų arenas nepatenka, tas susitarimas nebuvo pažįstas, jis liko... turbūt trečdalio stadiono kariuomenį reikėtų. Taip, reikėtų daugiau žiūrovų. Tada šiek tiek yra šansų, kad užsibaigs tos rungtynės iki 90 minutės. Arba iki 20. Taip. Na ir dar turbūt vienas faktas pabaigai, kad neįmanoma nuspėti šių rungtynių, nes žiūrint į istoriją, 134 Bokos pergalė, 122 kartus laimėjo Riveris ir net 116 lygiųjų, tai na, procentai turbūt tai ir atspindi. Futbolo lažybos. Olibet.
Dabar prizai keliauja jums. Praėjusią laidą klausime, kiek taškų per likusias dvies rungtynes tautų lygoje surinks Lietuvos rinktinė. Deja, surinko lygiai 0 taškų ir teisingai atspėjo daug kas iš jūsų, bet burtų keliu išrinkome Irmą Laužikaitę, jai atitenka kamuolys. Man labiausiai patiko atsakymas, mačiau, kad kažkas spėjo, jog 5 taškus galima surinkti, tai na, nežinau kaip įmanoma, bandžiau visai skaičiuoti, bet... Na, gal aš suprantu, labai faina, kad žiūrite mūsų laidą, bet bent jau arba prieš, arba po, pasidomėkit, na, kaip futbole yra skaičiuojami tie taškai, 5 po 2 rungtynių, niekaip neįmanoma surinkti. Nes po to reiks kitą laidą daryti, būtent, kad už pergalę skiriami 3 taškai, už lygiasias 1, už pralaimėjimą 0. Vienu vartu ABC paleisim specialų, na, o dabar kviečiame laimėti dar vieną kamulį, spėkite rungtynių čempionų lygoje tarp Liverpoolio ir PSG. Pabaiga, galutinį rezultatą. Pasakom, kad žaidžia 11 prieš 11. Taip, 11 prieš 11, žais, viskas bus tvarkoje, čempionų lyga. Įsijunkite laidą vieni vartai kitą šeštadienį. Iki. Iki. Futbolo lažybos. Olibet.